Šį įstatymo projektą iš tikrųjų labai skatino priimti Lietuvos startuolių bendruomenę, taip pat vienaragių asociacija. Manau, kad jų pozicijos taip pat pasieks Seimą. Ne viskas šitame projekte jiems tinka, jie norėtų dar liberalesnio reguliavimo, tai bus galima padiskutuoti, bet iš esmės, rengdami visus šitas pakeitimus ir nuostatas, mes konsultavome su visais socialiniais partneriais, pasižiūrėjome į Estijoje galiojančius įstatymus, na, kuri šalis, ne, teisinė sistema, jurisdikcija gali pasigirti dideliu vienaragių ir tech kompanijų skaičiumi. Norime, kad ir Lietuva neatsiliktų ir tos nuostatos, kurios yra pasenusios, kurios riboja investicijų pritraukimą į šitus startuolius ir tech kompanijas, kad, na, jų būtų Lietuvoje mažiau, kad jų nebūtų.